puikia darbo vieta, kurį galima pasireguliuoti aukštį, laikikliai, dėtuvės, viskas kaip ir priklauso verslo klasės automobilyje. Ar žinote, kuo Mercedes-Benz Vito skiriasi nuo V-klasės Mercedes-Benz? Ogi tuo, kad Mercedes-Benz Vito yra daugiau skirtas įmonėms, kurios užsiema, pavyzdžiui, keleivių pervežimu, nuomoja automobilius tiem, kam reikia didesnių keleivinių automobilių. Na, o V-klasės Mercedes yra tas automobilis, kuris skirtas ypatingiam asmenim, arba dar kitaip žinomiem kaip VIP. Taip pat jį perka šeimos, norinčios keliauti prabangę verslo klase, tačiau gerokai erdvesnių nei tradicinis sedanas, universalas ar SUV automobilis. Taigi, štai čia už manęs stovi 2024 metų V-klasės Mercedes-Benz automobilis. Būčiau sakęs naujas ketvirtos kartos, tačiau ne. Tai yra trečios kartos modelis, kurio pirminė versija debiutavo 2014 metais, tačiau šiais metais jis sulaukė esminio atnaujinimo. Esminio atnaujinimo orientuoto į tą, ką aš paminėjau pačioje pradžioje. Nuo šiol V-klasės Mercedes-Benz bus dar labiau orientuotas į privačius pirkėjus, tuos, kurie ieško ypatingo premium klasės erdvaus automobilio. Taigi, susipažinkite, iš esmės atnaujintas V-klasės Mercedes-Benz automobilis. Palyginti su pirmtaku, iš karto akivaizdu, kaip stipriai pasikeitė jo priekinės dalies išvaizda. Automobilis gali būti kelių komplektacijų, kelių išvaizdos tipų. Štai čia yra AMG Line versija. O pavyzdžiui, jeigu užsisakyti Exclusive versiją, tai tokiu atveju šioje vietoje pirmą kartą V-klasės Mercedes-Benz automobilyje, taip pat kaip ir E-klasės ar S-klasės automobiliuose, bus žvaigždė ant priekinio variklio gaubto. Na, sutikime, tikrai reprezentacinis automobilis. O AMG Line versija, tai yra kitose modeliuose matytos tokios grotelės su žvaigždutėmis ir, kaip jau tapo šiais laikais madinga, naktį šių grotelio apvadai šviečia. O dar čia yra visiškai nauji multibim LED žibintai. Anksčiau tokie nebuvo siūlomi V-klasės Mercedes. Tokie anksčiau montuoti tik į prestižinius E ir S klasės automobilius, o dabar jis gali pasigirti ir V-klasės keleivinis furgonas. Kaip ir anksčiau, automobilis galimas trijų ilgio tipų. Trumpas, ilgas ir ypatingai ilgas. Na, tas trumpas vėlgi sąlyginis pavadinimas, kadangi net ir trumpiausios versijos ilgis siekia 4 metrus 90 cm, atstumas tarp ašių yra 3 metrai 20 cm. Ši versija yra long arba ilgoji versija. Jos ilgis siekia 5 metrus 14 cm. Atstumas tarp ašių yra lygiai toks pat, 3 metrai 20 cm. Na, o kam atrodo to maža, tai yra net 5 metrų 40 cm ilgio versija, kurios atstumas tarp ašių yra net 3 metrai 40 cm. Tikrai įspūdingo dydžio automobilis. Tačiau vien jau šis man imponuoja savo dydžiu ir aš neturiu jokių abejonių, kad tiek jo bagažinėje, tiek ir salone tikrai erdvu. Kalbant apie variklius, tai yra mums pažįstami 2 litrų turbodizeliniai motorai galimi trijose skirtingose versijose. Tai 120 kW, 140 kW arba, kaip šiuo atveju, 174 kW arba 237 arklio galių motoras, kuris iki 100 leidžia šiam tikrai nemažam automobiliui įsibėgėti greičiau nei per 8 sekundes. O dar žadama, kad greitų laikų pasirodys ir benzininė hibridinė versija, kurios gale sieks 170 kW. Žinoma, yra ir galimybė rinktis vien tik elektra varomą EQV modelį, apie kurį galbūt kažkada papasakosiu atskirai.
ilgių žinome, variklių žinome, ką pamiršau, ogi kokiais ratais automobilis varomas. Automobilis varomas galiniais arba visais ratais. Žinoma, visi ratai praverčia, kai nuvažiuoji į slidesnį kelio ruožą, kai reikia kažkur didesnio pravažumo, tačiau verta atkreipdėmėsi į tai, kad jeigu automobilio su galiniais varančiaisiais ratais apsisukimo skersmuo yra 11,8 metro, tai versijos su visais varančiaisiais ratais apsisukimas bus jau 12,9 metro. Dar didesnis bus, jeigu čia bus extra long versija. O dar nuo šiol visos versijos turi ir standartinės vairuotojo pusės keleivio durelės. Taip palengvinant įsėdimą ir išlipimą. Apie saloną aš tik papasakosiu. Na, o ateikime prie bagažinės. Juk, kaip minėjau, tai automobilis tiem, kam reikia erdvios mašinos, pavyzdžiui, tolimesnėms kelionėms važiuojant su šeima. Ir štai. Štai. Šioje versijoje į bagažinę telpa nuo 1000 litrų iki, jeigu nulenkti visus sėdynių atlošus, į bagažinę telps milžiniškas kiekis, 4600 litrų. Tačiau jeigu čia būtų ilgiausiai versija, tai bagažinė tilptų net 5000 litrų. Visas baseinas. Be to, čia yra daug sumanių dalykų. Štai pavyzdžiui, tokia lentina, kuri padalina, šiuo atveju, čia yra 7 sėdimų vietų versija, ir bagažinė yra padalinta į dvi dalis, galima susidėti daiktus tiek viršuje, tiek ir pakelti štai šią tokią ne visai lengvą perdangą ir susidėti daiktus į apačią. Ir maža to, štai gražiu atgal, štai čia yra toks gudrus sprendimas. Tokie rinkinukai, kurie lengvai transformuojasi ir štai dėžės pirkiniams. Paprastas, bet gudrus sprendimas. Viena ir antra dėžė. Viskas kaip Mercedes ir priklauso. Veikia sklandžiai, kokybiškai, solidžiai. Ir žinoma, elektra valdomas automobilio šoninės durelės. Tai čia, kaip jau minėjau, yra 7 vietų automobilis. Štai. Ir vidurinės eilės sėdynių atlošų kampus galima reguliuoti. Taip pat pabandysiu įsėsti į galą. Taip. Opa. Ir pakeliu sėdynę. Na. Puiku, tikrai karališkas kelionė automobilis, be to galinės sėdynės priklausomai nuo to, kiek reikia vietos bagažinėje, galima atstumti atgal, galima pastumti į priekį, jos čia yra reguliuojamos. Taip pat papildomai atsirado štai klimato kontrolė viršuje gale sėdintiem keleiviam ir puiki Burmester garso sistema. Podelių laikikliai, na gal kivaizdiškos laimės čia dar norėtųsi, kad būtų USB jungtis. Tikriausia yra tokios parengti, štai čia radau 12 voltų rozetą. Tikriausia yra galimybė užsisakyti ir papildomas jungtis elektronikos prietaisam. Salone. Apžiūrinėjant kitus naujus V-klasės Mercedes-Benz automobilius, mačiau, kad yra versijos ir su šauniai atrodančiais panoraminiais stoglangiais. Štai galima reguliuoti ir galinių sėdynių atlošų kampą, tad komforto čia tikrai nepritrūks. Na, dabar persėsiu į antrą sėdynių eilę. Čia dabar yra ir galimybė keleiviam
nusistatyti norimą temperatūrą. Ir štai čia yra toksai pastumiamas staliukas, kurį galima pastumti, atitraukti. Spaudus iškyla. Ir štai. Puiki darbo vieta, kurią galima pasireguliuoti aukštį. Laikikliai, dėtuvės. Viskas ir priklauso verslo klasės automobilyje. Ir žinoma, dar vienas dalykas. Čia yra įprastos sėdynės, tikrai neprastos, tačiau yra galimybė užsisakyti ir dvi ypatingas sėdynės su vėdinimo funkcija. Tikrai labai patogias. Žinoma, sėdynės gali būti sumontuotos ir prie šeigo. Tokiu atveju keleiviai norėtų bendrauti žiūrėdami vienas į kitą. Na, ir jeigu kalbant apie Mercedes-Benz V-klasės ir Vito panašumus išorėje, dar galima įtarti, kad tai yra tiesiog prabangiai aprengtas Vito kitokia apdaila, pavyzdžiui, kaip šiuo atveju MG Line apdaila, tai viduje visiškai kitoks automobilis, pradedant nuo medžiagų kokybės, jei Vito yra kietas plastikas, darbinis arkliukas, kad ir keleivinis furgonas, bet ten visur kietas plastikas, tai čia yra, na, aukščiausios klasės Mercedes automobilis, tiesiog keleivinė furgono versija. Štai, minkštas plastikas, ko nerasite ant palangių Vito automobilyje, čia yra. Lygiai taip pat, kai štai tokia oda aptrauktas priekinis skydelis, medžio apdaila, odinės sėdynės, skirtingų odų gali būti, tiek napa įtin plona oda, tiek ir šioje antroje komplektacijoje taip pat nebloga oda yra. Na ir tikriausia akivaizdžiausias tarp šių automobilių skirtumo įrodymas yra štai toksai spūdingas prietaisų skydelis, multimedijos ekranas, du 12,3 colio ekranai sujungti į vieną. Identiškas toks yra Mercedes-Benz GLE SUV automobilyje. Ir štai dabar V-klasės Mercedes turi lygiai tokį patį ekraną. Žinoma, jam nesiūlomas įspūdingiausias, aš manau, iš visų automobilių gamintojų ekranas, tai kaip Mercedes-Benz MBUX sistemos Hyperscreen. Trys ekranai po vienu stiklu, trečias ekranas yra ir priešais keleivį. Ta aš rodžiau tiek apžvelgdamas S-klasės Mercedes, EQS, tiek EQE, tiek E-klasės Mercedes. Na, čia toks nesiūlomas, bet ir tai, kai komercinės kilmės automobiliai, tai iš tikrųjų atrodo viskas tikrai įspūdingai. Lygiai taip pat, kaip ir kiti elementai, na, atrodo tikrai dailiai. Ir kas šaunu, kad štai yra palikta klimato kontroliai valdymo zona, yra atskiri klavišai, labai patogu naudotis. Na ir taip pat štai, čia yra klavišai atidaryti ir uždaryti dureles. Štai. Galima tiek kairias, tiek dešinės atidaryti. Ir, na, iš kitų dalykų, galbūt aš čia pasigėdau centrinės dėtuvės. Jos tiesiog nebeliko palyginti su ankstesnių modelių, nes skydelis buvo tiesiog kitoks. Čia galima įsidėti savo kažkokius daiktus, tačiau yra, na, pakankamai gilios dėtuvės durelėse, bet norėtųsi, kad būtų ir čia viena. Taip pat, na, dėtuvė priešais keleivį yra palyginti nedidelė, taip pat kažkokiu daugiau nišų, štai galima viską čia uždaryti. Yra belaidis telefono įkrovimas, dvi USB jungtis, na ir beje, pasigėdau USB jungčių gale, kaip pasakojau apie vietas gale, tai radau tik 12 voltų rozetę, tačiau neradau USB jungčių. Yra čia tas stumdomas stalelis, tačiau USB jungčių neradau, nežinau, gal tai priklauso nuo komplektacijos, nors kiek žinau, šitas automobilis sukomplektuotas yra tikrai labai labai gerai. Na, jeigu kalbėti apie automobilio vairavimą, tai čia sėdima arba aukštai, arba labai aukštai.
bet kokiu atveju tie, kas mėgsta sėdėti aukštai, tikrai įvertins tokią vairavimo padėtį, beje, vairas įprastas, kaip lengvajam automobiliais, neguli plokščiai, tad nieko neįprasto. Čia yra pavarų perjungimo svirtis, čia yra važiavimo režimai, aš matau pasirinkimą iš trijų, sport, komfort ir rankinis, kad ir ką tai reikštų. Kiek žinau, čia yra pneumatinė ir matik pakaba, kuri tikrai labai pagerina važiavimo savybės, kai važiuojama nelygių kelių. Ir visą laiką pradedama važiuoti komfort režimu, galima pasirinkti sport režimą, kada pakaba pradeda veikti gerokai standžiau, variklis veikia maksimaliu pajėgumu, tačiau 174 kW variklio galios visiškai užtenka daugumoje gyvenimo atveju. Na, o visas sistemos valdymas yra žinomas iš kitų Mercedes automobilių, tai kairėje vairo pusėje yra valdiklis, kurio pasirenkama informacija štai čia priešais vairuotoje. Galima pasirinkti ir kaip yra atvaizduojamas prietaisų skydelis, pavyzdžiui, štai galite pasirinkti sportišką atvaizdavimą, galite grįžti atgal į savo pirmą nustatytą, galite pasirinkti kokią rodomą informaciją per vidurį. Taip pat su dešinės pusės valdikliu esančio ant vairo valdoma informacija prietaisų skydelyje. Na, šiek tiek galėtų būti intuityvesnis, labiau greičiau reaguojantis į paspaudimus, bet iš tikrųjų tai yra gana patogu, tuo labiau, kad yra dar dvi parinktis, tai galima tiesiog paliesti ekraną ir pasirinkti kokią norite funkciją, arba galite visą tą informaciją dar valdyti ir štai čia esančių tokių lietimų jautrių padėlių. Na, manau, šiek tiek jau pertekliniai dalykai, tikrai labai daug valdymo parinkčių, tačiau geriau daugiau negu mažiau. Na, o iš pastebėtų tokių trūkumų, tai kai važiavau greičiau, iš tikrųjų šiek tiek man girgždėjo prietaisų skydelis, visgi tai yra komercinio automobilio platforma, na ir taip pat šiek tiek sukėlė klausimų apdaila, atrodo tikrai šauniai, atrodo tikrai prabangiai, tačiau štai čia priešais mane yra apdailos sujungimas su metaliniu apvadu ir šito medžio apvado suvedimas kaip tik yra sujungtas priešais mane. Jis tikriausia galėjo būti ir kažkur paslėptas toliau nuo akių, pavyzdžiui, kažkur krašte. Na ir kadangi čia automobilis su visais varančiaisiais ratais, tai apsisukimo skersmuo yra metrų didesnis negu kad būtų su tik galiniais varančiaisiais ratais, tačiau vis tiek, kaip tokiam dideliam automobiliui, apsisukimas yra tikrai įspūdingai nedidelis ir važiavimas su pneumatinė pakaba tikriausiai nebejojate, kad yra tikrai labai labai komfortiškas. Na, o dinamikos, kaip jau minėjau, tikrai užtenka. Kalbant apie garso izoliaciją, žinoma, čia yra didelis automobilio salonas, todėl garsas gana gerai girdimas, kadangi aš gana iš toli šneku į kamerą, tačiau vieną į ką atkreipiau dėmesį, kad visgi su dideliais 19 solių skersmens ratlankiais tas garsas nuo ratų yra gana gerai girdimas, taip pat važiuojant štai per didesnius sujungimus, nors pats automobilis amortizuoja tikrai labai komfortiškai, tačiau žemas padangų profilis reiškia, kad na, didesnės duobes visgi automobilis pervažiuoja gana stančiai. Tad tikriausia mano pasirinkimas būtų galbūt ne 19, 18 solių ratlankiai su aukštesnio profilio padangomis. Nu, daugiau žinoma, jūsgi nesitikite, kad šis didelis ir aukštas automobilis tiesiog sklandžiai įvažiuos į posūkius, ne, jis pastebimai svyra, tačiau atkreipiau dėmesį, kad važiavau jo gerokai greičiau negu šiaip įpratęs, tai tikrai yra kelioninis puikus automobilis, kurio galima važiuoti 1000 km ilgai nepavargstant. Tikrai valias prisivažinėjau su šiuo nauju atnaujintu V-klasės Mercedes ir galiu padaryti drąsią išvadą. Labai smagu, kad gamintojas vis daugiau dėmesio teikia
tom prioritetiniam sritim, kurios orientuotos į įprastų automobilių vairuotojus. Tai reiškia maksimaliai komforto įrangos, maksimaliai saugumo įrangos, maksimaliai patogumo, na, o turinį jisai jau turėjo iš anksčiau. Tai yra didelis, erdvus, daugiavietis automobilis, važiuoti patogiai, važiuoti tolimus atstumus, važiuoti greitai, važiuoti gana taupiai. Mano degalų sąnaudos važiuojant už miesto buvo mažiau nei 9 litrai 100 km dizelino. Mieste važinėjant jos buvo 10-11 litrų 100 km, tai vėlgi tikrai priimtinas rezultatas įvertinant, kad čia yra daugiau kaip 200 arklio galių, visi varantis ratai ir automatinė transmisija. Tad kaip kelioninis automobilis jis yra tikrai puikus. Na, iš tokių paminėtinų naujų dalykų, tai štai pavyzdžiui atsirado skaitmeninis veidrodėlis, kamera rodantis galinį vaizdą, kadangi kai sėdi keleiviai ar bagažinėje pridėta daug daiktų, tada nieko nematysite per jį, tačiau galite štai įsijungti ir matyti vaizdą, kuris yra už automobilio. Žinoma, statymo pagalba, tik įjungus yra aplinkinio vaizdo kameros 360 laipsnių, na, ta prasme, čia visos įmanomos galimybės, štai galima pasižiūrėti, visas kameras įsijungti iš šono, kaip yra matoma, štai. Galinio vaizdo kamera net atvaizduoja, kurioje vietoje reikia privažiuoti, iki kiek, kad būtų dar galima atidaryti galinės bagažinės durelės, beje, aš nepaminėjau būdamas gale, kad bagažinės durelės turi atskirai atidaromo stiklą. Tad tikrai daug patogumo įrangos, daug saugumo įrangos ir pavyzdžiui, visą laiką pagal saugumo reikalavimus čia automatiškai yra aktyvuojama perspėjimo apie didesnį nei leistinas greitį sistemą, tačiau štai vieno mygtuko paspaudimu esančių čia krašte nereikia lysti kažkur giliai į meniu, kad atjungti tą funkciją, ją visą laiką galima išjungti. Na, o iš galbūt trijų mane erzinusių šiame automobilyje dalykų, tai yra vienas tikrai gana paprastas, nors atsirado beraktė automobilio užvedimo sistema paspaudus mygtuką, tačiau durelės atidaryti kiekvieną kartą reikia spustelėti raktelį. Nėra tokios galimybės, nežinau, čia dėl to tikriausia, kad tai yra senos platformos automobilis, tačiau kiek ir žiūrėjau techninėje informacijoje, tokio dalyko kaip beraktis atidarimas, tiesiog truktelėjus už durelių, bent jau nėra siūlomas. Antras dalykas yra, na, norėtųsi tikrai turėti čia kažkokią praktišką dėtuvę, daiktadėžę, tarp pasirinkimo sąrašų, aš tokio dalyko neradau. Yra staliukas ir daiktadėžė štai ten esantiem gale, tačiau čia priekyje norėtųsi daugiau praktiškų dėtuvių, įvertinant šio automobilio tiek paskirtį, tiek jo dydį, tiek galimybės. Tad tikrai norėtųsi, kad kažkas būtų čianais tarp priekinių sėdynių. Tikrai praverstų kelionėje. Na, o trečias dalykas visgi galbūt tai yra daugiau mažiau susijęs su bendra platformiu Vito, komercinės paskirties automobilių, tai yra triukšmingumas ir ne aerodinaminis, o daugiau kylantis nuo padangų, nuo ratų, nuo asfalto. Žinoma, tai priklauso, kokiu važiuojate asfaltu ir žinoma, tai aš kalbu apie šį konkretų AMG Line versijos modelį su dideliais 19 solių skersmens ratlankiais, galbūt su mažesniais ir siauresniais ratais, tas triukšmas būtų mažesnis, bet iš tikrųjų jisai nėra labai didelis, aš tiesiog lyginu, ką girdžiu, su kokius turiu lūkesčius iš aukščiausios klasės Mercedes automobilių ir neturiu jokių abejonių, kad tai yra tikrai aukščiausios klasės Mercedes automobilis, tiesiog keleivinė jo versija. Na, bet premium automobilis reiškia ir premium kainą. Taigi, tokio V-klasės Mercedes kaina prasideda nuo 67 tūkstančių eurų. Ir įdomu tai, kad ir kokio dydžio bazę rinktumėtės, kaip minėjau, yra trys skirtingi automobilio ilgiai. Tas kainų rėžis nėra didelis, skirtumas apie 2 tūkstančius eurų viso labo. Na, o kalbant apie variklius, kadangi tai yra vienas ir tas pats motoras, tik pasiekiantis skirtingas galias, 120 kW, 140 kW arba 174 kW, tai taip pat šių modifikacijų
kainų skirtumas nėra didelis, jeigu minėjau, kaina prasideda nuo 67 tūkstančių eurų, tai su 120 kW motoru, tai su šiuo galingiausiu varikliu, jo kaina yra nuo 75 tūkstančių eurų, vėlgi tas skirtumas įvertinant bendrą kainą nėra didelis, bet žinoma, Mercedes automobiliai renkamiesi tikrai gerose komplektacijose ir, na, tikriausia, tokių komplektacijų kaina visgi reikėtų galvoti, kad prasideda nuo 85 tūkstančių eurų. Geriausios komplektacijos artėja prie 100 tūkstančių eurų. Ir žinoma, kadangi tai yra verslo klasės automobilis su tikrai labai daug papildomos įrangos, tad susikomplektavus ją su papildomo įranga, kaina lengvai peržengia ir 100 tūkstančių eurų, kaip ir štai pavyzdžiui mano šitas bandomasis automobilis. Jisai kainuoja 116 tūkstančių eurų. Tad, jeigu ieškote didelio, erdvaus, komfortiško kelioninio automobilio, pasirinkimą turite tik iš dviejų modelių. Arba šis V-klasės Mercedes-Benz, arba dar brangesnis Lexus LM.